Šeima iš Austrijos atvyksta į Ukrainą ieškoti dar karo metais užkastų šeimos brangenybių. Čia susitiko ir Kolia su Kate. Tik žiaurus nusikaltimas juos išskyrė. Ar pasikeis jų jausmai vienas kitam, kai likimas po daugelio metų juos vėl suves? Ukrainiečių serialas Paslaptys. Jau nuo Liepos 8 dienos, 21:30, tik per Lietuvos ryto televiziją.